kiekvieną pergalę džiugina, bet manęs tai nedžiugino pirmintų keliniai, nes vyrai išėjo tokiu nusiteikimu, kaip ir treniruotis, nes taip negalima žaisti. Aišku, trečias, ketvirtas kelinys, tai viską pastatė į vėžės. Plius, kad dar šiandien neturėjom trijų, galim sakyti, pagrindinių žaidėjų, tai šiek tiek pakoregavo. Ir plius, sezono pradžią žaidė priešininkų komanda, pastatė aikštę. Neatrodė ten sudėtinga gynyba, bet paprasčiausiai išmušė iš vėžių. Su vyrais pašnekėjom per pertrauką. Po pertraukos patys parodė didesnį norą kovoti. Toks rezultatas. Rungtynės pradėjom tikrai gerai. Viskas kaip ir atrodė, kovojom, viskas gavosi. Varžovai net atrodo pasimetę buvo, mes kupini jėgų. Aišku, baudavomės daug, stabdėm kietai. Teisėjai grumtis taip ne visai leido, tai daug išsibaudavom. Nu, iš tikrųjų nuovargis. Trečiam kelny pasijauti nuovargis ir paleidom tą kelnį 15 taškų. Paskui jau ant ketvirtam kelny, kaip sakant, tik formalumas liko. Bet iš tikrųjų vieni kitus pakankamai gerai žinom ir nu, sužaidėm pagal galimybės. Tai jie šio čempionato favoritai, o mes, kaip sakėm, nu, stengiamės pasikandžiot visiems. Tai va, ateity, man rodos, geriau sužaisim.